Gerbiami vedantieji, gerbiami konferencijos skirtos paminėti vieno mėnesio laikotarpį po Romualdo Ozolo mirties. Iš tikrųjų, tai aš nelabai žinau, bet aš kada pirmą kartą mokslo akademijoje laimėsi Romualdas Ozolas, tačiau kaip aš, taip ir jūs turbūt visi puikiai pamenate tą datą 1988 birželio 3 dieną, kada Romualdas Ozolas buvo čia gausiame būryje žmonių mokslo akademijoje dalyvavusių diskutuojant apie Lietuvos ateitį. Ir svarbiausias akcentas tos dienos, kada buvo įsteigta sąjūdžio iniciatyvinė grupė 35 asmenų. Ir šių asmenų tarpe taip pat buvo ir Romualdas Ozolas. Tai viena data, ir kita data žyminti Romualdo Ozolo netektį 2015 metų balandžio 9 diena, kada iš šios Lietuvos mokslo akademijos didžiosios salės Romualdas Ozolas buvo išjudėtas amžinam poilsiui į Antakalnio kapines. Nuo 1939 metų sausio 31 dienos iki 2015 metų balandžio 6 dienos Romualdo Ozolo buvo nuveiktas ilgas, nepaprastai įdomus ir turiningas publicisto, filosofo ir politiko kelias. Labą dieną dar kartą. Štai irgi galvoju, kad Romualdo gyvenimas tai buvo tam tikra programa, tos programos realizavimas. Ir programa gimusi iš vidaus, skleista žmonėms ir rašytiniam pavidale, ir žodiniam pavidale. Ir vienoj kitoj, kai susikūrė sąjūdžio iniciatyvinė grupė, aš atsimenu kažkuriam tai pasakus, kad reikėtų viso atvažiuoti. Sako, tai kas tau svarbiau, Lietuvos reikalai ar sodas. Man reiškia šitos dalykus išgirdus, tai jau tą kartą niekam nebekygo dėti ant svarstyklių du nepalyginamus dalykus. Taikus, šmaikštus pasakymus, aš visada atsiminsiu, kai tada dar minties leidyklos patalpose mes iš tikrųjų rašėm sąjūdžio programą. Irgi tai buvo mūsų laisvalaikis, mūsų dienos ir mūsų naktis. Tai buvo tikrai kūrybos darbas ir paskui, kai ta programa buvo baigta, kai buvo baigta sąjūdžio suvažiavime, pamatęs visą gyvenimą sakė ir agitavo mus ir mūsų visuomenė. Pasižiūrėkime, kas surašyta programų. Sako, dar daugelis programų nuostatų taip ir lieka užmaršti, dar lieka neįgyvendinti. Tai buvo, reiškia, ne tik parašyti, ne tik paskelbti, bet ir rūpintis, kad šita programa būtų vykdoma. Šiaip ar tai valstybės kūrimo darbas nėra lengvas darbas. Ir čia mes visi esam liudininkai, kad buvo ir sunkesnių, ir problemų, ir neišspręstų dalykų. Ne visi ir šiandien yra laimingi tie, kurie gyvena Lietuvoje, bet vis dėlto tos sąjūdžio programos įgyvendinimo kelias, jis yra, nors ir dar nebaigtas, bet jis yra labai vaisingas. Su dideliu entuziazmu Romualdas galėdavo dalyvauti visuose partijos kelio renginiuose. Kas tai negali tam dalyvauti, važiuoti, susitikti su rajonų žmonėmis, pakelėse, stovinčiai. Romualdas visada galėjo
čia vėlgi tai buvo jo tam tikros programos kelias. Mes turim bendrauti su žmonėmis, mes turim kalbėti su žmonėmis. Žmonės kūrė mūsų valstybę. Į mikrofoną. Daugiau kaip 20 metų mes ir dirbaudavom kartu ir savo laiku, kai aš įgyjau maskviečių, nutarėm po Lietuvą pakeliauti visus miestelius apkeliauti, kad matyti, kaip Lietuva atrodo ir panašiai. Ir nebuvo tokio susitikimo, kad mes negalvotume, nediskutuotume tarpusavyje. Koks laukia mūsų likimas Lietuvos ir ką mes galime padaryti. Ką dar vienas galvojantis, kai sako, kad tai neišėjame ir kitą mes visi spaudą. Ir mes, kai žinome, Ozbas dirbo kultūros darbose. Tada modė vadinamas Kuščiovinis atšilimas, laikinas. Tada kilo idėjų, naujų idėjų, sakysime, kaip universitetės organizuoti lietuvių kalbą, filosofinį žurnalą, kuriame būtų talpinami, nekopijuojami užsienio, kaip vadinu, ir idealistų tekstai. Kiekvienam numerė šitie tekstai. Kitas, kad turėtų būti ir ieškoma iš senovės lietuvių autorių, kad tokio būtų kalbą supažinti. Tam būtų su ir pasaulinė, ir su savo kultūra, kad reikia parodyti kultūros tokį festivalą. Tada, kai pavyko universitete įsteigti problemą žurnalą, mes vadiname žurnalą, pamat, kad tai buvo žurnalas, bet faktiškai tai buvo oficialiai mokslo darbai, periodiškai vadinamas su visais prenumeruojamas ir panašiai. Čia tada penkis nelabai sunkiai pavyko, labai dėkingi buvo tokios minties leidyklos, kad jie suprato, kad reikia šitą leidyklą. Ir tada Ozbą aš pakviečiau, kadangi buvo vienas iš tų steigėjų, sekretoriai, bet pagal to metus anėjas žurnalas priklauso universitetui, vadinasi pašalinis, negali būti sekretorius, turi būti universiteto darbuotojas. Ir taip Ozbas tampa universiteto darbuotojas, jis linkęs buvo į filosofiją, maždaug pusę etato atleidimą redaktorių, po pusę dėstytis. Nuo tada visas pasinėlė. Bet ta žodžio pirmo paskirtinimo mūsų nacionalinė televizija, tegu nerodo viso šitos pokytis, visos mūsų diskusijos, netransliuoja kalbų, tegu rodo auksinį protą ir visus kitus, visą kitą nieko nerodo. Tačiau tai, ką mes matėme ekrane, man atrodo tokie pamatiniai dalykai, jie turi būti parodyti mūsų nacionalinėje televizijoje. Man atrodo, šitas tai, kad nacionalinė televizija neatsilankė čia ir nerengė reportažo, nu tai tiesiog žodus iššūkis. Norėčiau tai pasakyti vakar po spaudos atgavimo knygos dieną. Tai va ta proga parodoma, kad Lietuvoje tikrai nėra cenzūros. Vilniaus Vaicekausko sudaryta Vilniaus krašto literatų poezijos almanachinė knyga Melkonik Lidlų su šešiais romano eilėraščiais. Neatsitiktinai vien čia įspausdinta. Dainavoje žiūrai, mėgiama sodyba, atvanka, troškimas vienoje knygelėje likti su poetiniu nuoširdumu pasijūgusiais. Dabar jau kaip paskirtumas skamba. Man žydėjo pievos, man krito sniegas, aš gyvenau. Toli nuo patoso aromatiško aukštinimo eilėraštis lietuvių.
šiandienio vėjina sielą, su amžiaus baimės pašvaistę, su šviesiu tėvynės pasaulyje. Kurti tenai nedvejojusi savo dienų pirmų. Savo minties logiką racionalumui pratinamas manyti, jog visa ir viskas jam klostys lengvai, be menkiausių pastabų. Minties gale darėsi sunkiai įveikiama pasaulio mano, nepelnai kaip pastabrėžiai. Tad pasikliauti buvo galima tik savimi. Dabar gyvenimui auksinės popietės šešėlio šviečia, ypatingai žvelgdamas kitokios netekties, ramiai žinau. Ne kažkieno vienaširdystės mano žemėje, ne dykumų kalbų aiškumų, o minties. Mes jau niekada nesužinosime, kodėl išgirus, gerbė šeimas mėlyna. Tačiau šiandien pajaučiame dvasios novatorių ieškojimus maldoje. Ačiū Dievui, kad leidai paklausti. Ačiū Viešpatie, kad neatsakėjai. Dabar tai moto autobiografinė dialogija. Su jos pirmąja dalimi, leidžiama rašytojų sąjungos leidyklos, teko laimėje garbė susipažinti vienam pirmųjų. Prikeltas brangus vardas Džiukas, sūnaus vardas, prikelta mūsų vaikystės, paauglystės, purvina, purvina tikrovė. Perteikta sugestyvi garbė sudėmė monologų. Karta pagailėta būdėlių kirvių, ieškojusi, atradusi pasaulio ir žmogaus sielos brolių. Atsisveikinsiu su iliuzijomis, širdyje religijų. Su Romanu teko kalbėti apie visą prozos kūrinį kaip užduotą. Labai norėtųsi, kad po pirmos dalies pasirodytų kitos dvi. Kažkodėl tai atrodo svarbiausia, testamentiškai. Ir Romanu tada atrodo. Negali paraginti visus ką padaryti. Ir pažiūrėsim kiekvienam, kaip tai sėkmingai pavyks, kad mes ne visai suvalgytume savo kovos pertrauką ir kada išvalus ir energingai galėtume ateiti po pertraukos čia. Iš tikrųjų, keletas dalykų liko dar nepaminėta, apie ką buvo dar tas vietgalis turėtų pasakyti, nes kalbant apie sąjūdžio ištakas, tikrai negalime nepaminėti žinijos draugijos klubo. Istorijų kultūra, filosofų klubas prie žinijos draugijos, kurį darė Romanas Ozolas, Bronislovas Kuzmickas, Bronislovas Genzelis, kur buvo perskaita Arvydo Juozaičio istorinė paskaita apie politinę kultūrą ir Lietuvą. Tai buvo labai svarbi. Be jokios abejonės, ir tai labai svarbu, kad tarptautinių santykių institutas Vilniaus universiteto padarė tą studiją apie sąjūdžio ištakas, tinklaveikos veiklą, atskleidžiant, kaip įvairios tos neformalios organizacijos, tos vietos, kur žmonės, kurie vėliau susiformavo sąjūdžio branduolį, galėjo tik bendravo, vaikščiojo iš vieno į kitą renginio. Ir čia ir kūrybinės sąjungos įvairūs renginiai, menininkų rūmai, žinijos draugijai, įvairūs klubai, aplinkosaugos, paveiklosaugos, daugybė kitų. Tai iš tikrųjų Romanas Ozolas sukosi labai daug visose tose klubose ir matyti dėl to neatsitiktinai mes turime kalbėti apie jį, ne tik kaip apie sąjūdžio dalyvį, sąjūdžio iniciatyvinės grupės narį. Ką vien noriu pasakyti, Romanas Ozolas šitą vardą labai brangino. Aš šalia to, kad jisai buvo nepriklausomybės aktų signataras, laiko priešdavo, kad jisai buvo sąjūdžio iniciatyvinės grupės narys. Bet reikia kalbėti apie jį kaip apie vieną iš sąjūdžio kūrėjų. Ir iš tikrųjų, išklausius daugumo pranešimų, kurie čia buvo pasakyta, aš savo pranešimą atiduosiu tiesiai nepriklausomybės asmeniam ir pabandysiu tiesiog peržiūrėti tai, ką buvau susirašęs. Tai reikėtų dar paminėti apie pakankamai svarbų dalyką, apie tai, kaip Birželio 3 dieną buvo ateita, kad koks buvo Romualdo vaidmuo, sukabinant tuos visus.